Na, visų pirma, noriu pasveikyti Kauno Žalgirį ir Šarūną Jasikevičių ir visą komandą su tikrai puikiu čempionišku žaidimu ir su čempionišku finalu. Pelnytai laimėjo. Na, priežastys paprastos. Mūsų komandoje trūksta žaidėjų, kurie turėtų tokios įtemptos kovos patirtį, kada žaidžiama dėl titulo ir šiandien mes matėm. Ir, sakykime, mums trūko ir Martyno Echodo, kuris yra pagrindinis mūsų žaidėjas, nes dar su tokiais, su tokiom užduotim jam sunku susitvarkyti, yra jaunas. Na, Žalgiris žaidė kaip tikra Eurolygos komanda ir tą mes matome Eurolygoje. Šiandien jie parodė savo visą galę, pelnytai laimėjo. Klausimai treneriai. Treneriai, kaip galvojat, kokį įtaką turėjo Pedersen, negu Vilmantas? Na, mums tai labai svarbus žaidėjas, mums ir Butkevičius svarbus. Ir, na, mums kiekvienas, mes neturim ilgo soliuko ir mums kiekviena netektis yra labai skausminga. Ir šiandieną, na, mes pamenam turbūt du paskutinius mačius, kur Petersonas buvo vienas iš pagrindinių veikėjų ir šiandien mums jo trūko, aš pabandžiau, bet matau, kad jisai savaitę nesportavęs, pragulėjęs lovoj, nebuvo tam lygyje, kurio mums reikėjo, teko jį pakeisti atgal. Taip, mums trūko jo šiandieną. Bet manau, tai nėra pagrindinė priežastis. Aš, kaip minėjau, mums trūksta paprasčiausia daugeliu žaidėjų tokio patirties, tokių atsakingų varžybų. Kokias turi Žalgiris, sakykime, Eurolygoje, kur žaidžia, kur visos rungtynės yra praktiškai tokios. Jie moka žaisti tokio įtampoje. Mūsų dėja, kai kurie žaidėjai su ta įtampa nesusitvarko. Ką planuoja daryti iki LKL finalo, kad susitvarkyti? Na, visų pirma, dirbsim. Antra, laukiam sugrįžtant mūsų sergančių ir traumuotų. Apie kažkokias pakeitimus žaidėjų, gal papildymą reiktų pagalvoti, nes tikrai trūksta solidaus penkto numerio. Bus matyt, turėsim dabar laiko, galvosim. Bus lygiai tas pats, sveikinu visus žaliai baltus su pirmu titulu sezono. Tikrai žinojom, kad bus sunku, vis tiek yra specifinės rungtynės. Vienos rungtynės situacijas, kur tikrai, sakysim, ne favoritui, ko gero, yra net lengviau. Ir galbūt mes su šita problema susidūrėm pirmoji pusėje, kur kažkiek tai nepataikėm ir kažkiek nesilaikėm žaidybinio plano ir nepadarėm mažų dalykų. Sakysim, tikrai nuo trečio kėlinio daugiau mažiau suradom savo įžaidėjus, kurie įvedė komandą į mūsų žaidimą, o gynyba daugiau mažiau buvo teisinga, sakysim, visų rungtynių metu. Noriu dar kartą pabrėžti Ulanovo indėlį, nes yra komandoje vienas iš jauniausių, bet manau, kad pirmoji pusė, kaip mums buvo ypač sunku ir žaidėm tikrai blogą krepšinį, Ulanovas buvo vienas, kuris išliko su šaltu protu. Ir labai smagu, kad tokie jauni žaidėjai auga pas mus ir, sakau, jis tikrai nusipelnė geriausio žaidėjo titulo. Kiekvienas daugiau mažiau pirmoji pusėje bandė gelbėti Žalgirį po vieną ir nebuvo jokios komandos. Antrai pusėje atsiradus komandą mes šovėm į priekį. Klausimai? Jūs susidaro įspūdis, kad žiūrint rungtynes, kad laimėjo, galbūt ir patirtis. Galite pasitvirtinti? Nežinau, negalvoju. Manau, kad mes turėjom kaip ir daugiau šitokių rungtynių patirties. Galbūt aš klystu, nežinau. Aišku, Rytas yra tikrai veteranų komanda. Bet sakau, pirmoji pusė tikrai nesimatė tos patirties. Ir jie išmušinėjo mūsų savo fizinių žaidimų iš mūsų polimo. Gynyboje daugiau mažiau dar viskas, kaip ir okay, buvo pataikė keletą sunkių metimų. Kreimeris nubėgo ant greito porą kartų. Bet sakau, neparodėm savo tikrojo krepšinio šiandien, be galvoju, galbūt tą favorito etiketę tikrai sunki buvo šiandien, nesakau. Mes turėjom, kaip sakyti, daug ką pralošti, o ne tas, kuris yra, atrodo, silpnesnis, žymiai daugiau laimėti. Taip kad pagaliau suradom kažkiek tai šaltą protą polime
Ir tas dar labiau paskatino mūsų gynybą, kuri antroji pusėje buvo fantastinė. Treneri, ką pakeitėt komandai nuo paskutinių dviejų rungtynių su Lietuvos Rytu, kad ši pabaiga buvo ramesnė ir intensyvesnė? Pakeičiau tai, kad nereikėjo šią savaitę žaisti Eurolygos. Praėjusiais metais laimėjot Karaliaus Mindaugo taurę, šiemet vėl tas pats ir atmosfera atrodo ta pati, ne? Kaip čia. Žalgirio atmosfera yra dėl to, ko visi Žalgirio stafo žmonės atsisakinėja važiuoti kažkur kitur. Tai yra nuo žaidėjų iki trenerių, galbūt net iki vadovybės. Žalgirio atmosfera yra išskirtinė. Nežinau, aš irgi skaitau daug interviu, kur jūs duodat, kur jūs rašot. Žmonės visą laiką žaidėjai tą pabrėžė. Nėra didesnio kaifo, negu ateiti į Žalgirio rūbinę. Aš jums tą sakau, jūs žinote, kas už tas rūbinės yra atsakingas ir taip toliau. Ir nėra taip kitose komandose. Nesakau, kad mes vieninteliai, bet mes esam, aš jums garantuoju, vieni iš nedaugelių. Šį kartą Paulius Jankūnas praktiškai polime buvo tuščias. Ką vėlgi sako apie komandą, tai kad be svarbiausio žaidėjo ne tampa čempionai? Nieko nesako, sako, kad jisai pirks antrajinį sušį. O jeigu rimtai, tai nežinau. Visos komandos žino, per kur mes žaisim, tai toliau nustebinti yra labai sunku. Bandėm nustebinti įvairiose situacijose šiandien, kai kas gavosi, kai kas ne, bet išlieka tie patys dalykai visą laiką, solidumas ir taip toliau. Manau, kad jisai labai prisidėjo prie to. Ir nežinau, sakau, nebuvo labai didelio plano šiandien žaisti per jį. Taip kad čia galbūt ir jo pačio treneris jį kažkiek tai išėmė iš rungtynių, bet jisai kovėsi, stengėsi ir net kažkiek buvo baimės, nes pirmoji pusė žaidė labai daug minučių. Ar tai, kad per jį nebuvo žaidimo praktiškai apikiam popo, irgi galima sakyti, kad taip nustebino varžovus? Negalvoju, kad mes nustebinom, jie su to pikiam popu gana gerai susitvarko. Idėja buvo žaisti kažkur kitur ir jie žino, ir nebuvo jisai kažkoks tai, sakysim, vienas iš tų akcentų paskutinėse Vilniaus rungtynėse. Taip kad vėl svarbiausi dalykai yra mobilumas ir žaidėjų tas judėjimas ir man tai šiandien buvo svarbiausia. Ir tikrai sakau, daug kas nepavyko, bet aš suprantu žaidėjus. Daugelį iš jų, ne tai, kad daugelį, bet žaidė tikrai tokias pirmas rungtynės finalo taurės kaip favoritai. Ir jiem yra sunku. Sakau, mes dar vėl žaidžiam be vieno iš žaidėjo, kad ir ką galima lyginti su bele kuriom krepšinio pozicijom, vis dėlto į žaidėjo poziciją yra pati svarbiausia ir mums pritrūko tikrai šalto proto pirmoje pusėje. Mes visi bandėm verštis, mesti, griūti. Taip toliau, kas aišku yra būtina finalo rungtynėm, bet pas mus nebuvo daug galvos pirmoji pusėje. Ir labai gerai, kad rezultatas buvo apylygis ir tai suteikė tikrai daug optimizmo einant į trečią kėlinį. Kaip galvojate, šitą pergalę duos gerą toną likusiai sezono dalį, ypač Eurolygoje? Aš tą patį sakau visiems, čia yra titulas. Nežinai, kada gausi dar vieną titulą. Mes šiandien švesim, kaip galim, stipriau, labiau, taip toliau. Už dviejų dienų viskas prasideda iš naujo. Vėl treniruotės, vėl vargas, vėl atidavimas, vėl asmeninis pasiruošimas ir paskui komandinis pasiruošimas. Ir nežinau, dabar nenoriu galvot, iki Kauno ilgas kelias, o tai yra didžiulė problema. Jau kalbėjot apie Ulanovą. Ko tu žvengi, Mikaiti? Jau kalbėjot apie Ulanovą, bet jam tik trečias paeiliui finalas, kada tampa MVP. Ką vėlgi tai sako apie kaip krepšininką, tai kad jisai svarbiausiose kovose pakelia savo žaidimą į aukštesnį lygį? Irgi kažkiek tai šneki su žaidėjais, su treneriais, planą ruoši, šnekiesi, galvoji, kad kai kuriem žaidėjam yra sunku žaisti. Tikrai, aš esu žaidęs daug finalų, pirmi tie jie yra tikrai. Aš nežinau, ar jie miega ar ne, aš nemiegodavau, sakysim, Ulanovas vienas iš tų jau, kurie žino, kas čia bus. Bet ir kiti mane kažkiek tai nustebino. Nu vis tiek, sakau, yra vienų rungtynių specifika, taurės
varžybos visur yra siurprizų turnyras, ne? Šitas savaitgalis yra fantastinis visoje Europoje. Visi stebim, žiūrim, tai, kad jisai išliko ramus, jis mus ištempė šiandien sunkiausių momentų. Mes nežaidėm jokio krepšinio pirmoj pusėje, mes atrodėm kaip pavienių komanda. Ir rytas, nežinau, to kažkiek tai pasinaudojo. Ir tikrai, sakau, jo šitie metai jo yra, sakysim, MVP yra daugiausiai, tas jis yra jo daugiausiai nusipelnęs, negu belio kurio momentu, nes jis buvo ten lyderis, kada komandoj buvo sunkiausia. Šiandien gavot vieną techninę pražangą, paskui buvo tarti antrosios, bet išgelbėjo Darius Maskaliūnas. Kiek esat jam dėkingas, kad išsaugojo? Aš nedėkingas jam. Pirmoji pusė pražangų skaičius buvo siaubingas. Ir tai, kad aš galvojau, kad rytas mus išmušė fizinių žaidimų. Ir aš turiu teisę nesutikti su juo. Techninė, aišku, buvo pelnyta, bet, sakysim, tikrai aš turiu teisę nesutikti ir aš turiu teisę kovoti už savo komandą.